Labas vakaras. Šią savaitę sukanka lygiai metai, kai vyksta Rusijos karas prieš Ukrainą. Per šiuos metus sugriautas ne vienas miestas. Žuvo tūkstančiai civilių ir karių. Milijonai ukrainiečių tapo pabėgėlis, pasaulį sukrėtė Bučios skerdynės, Mariupolio sunaikinimas. Susivienyje vakarai parengė ne vieną sankcijų paketą, tačiau Rusijos ekonomikos krachas neištiko. Bent jau kol kas. Pranešama apie sėkmingus bandymus apeiti sankcijas, iš Rusijos pasitraukė ne visi, ten veikia verslai. Praėjus metams dar tik kalbama apie tarptautinius teisinius įrankius, padėsančius užtikrinti baudžiamąjį persekiojimą už karo nusikaltimus, taip pat konkrečias priemonės leidžiančios užtikrinti, kad pajamos įšaldyto Rusijos ir jos subjektų turto būtų konfiskuotos ir panaudotos žalai Ukrainos žmonėms atlyginti bei šalį atstatyti. Delfi studijoje teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska. Ministrė, labas vakaras. Sveika. Pradėkime nuo to, ko reikia ir kada prasidės teisiniai procesai iš tikrųjų, kad pirmieji nuteistieji jau būtų? Jeigu mes žiūrėtume į visus teisinius kelius, kuriuos mes turime ir naudojame, tai tris yra jau pradėti. Pats pirmasis, būtent Lietuva inicijavo ir pati pirmoji iš visų valstybių kreipėsi į tarptautinio baudžimo į teismo prokurorą, būtent tam, kad pradėtų būtų tyrimas dėl nusikaltimų žmoniškumui, dėl karo nusikaltimo. Ir pirmą kartą mes istorijoje matome, kad tyrimas būtų pradėtas mažiau negu per parą nuo kreipimosi. Šiai dieną mes jau turim 43 valstybės, kurios pasiekė mūsų pavyzdžių. Mes turime netgi įsteigtą koordinacinę grupę prokurorų, kurie būtent yra pradėję tyrimus. Pats ICC, būtent tarptautinio baudžiamojo teismo prokuroras, yra prisijungęs. Yra Europos komisija netgi finansavimas skyrus Eurojustui institucijai, kuri koordinuoja veiksmus, duoda savo duomenų bazės, kad saugoti visus įrodymus, nes, ką tenka pripažinti, yra milžiniškas iššūkis įrodymus surinkti, apdoroti ir ypatingai jų nedubliuoti. Nes mes turime Ukrainos piliečių, kurie bėga nuo karo, duoda parodymus skirtingose valstybėse, juos surinkti, išversti ir nedubliuoti ir panaudoti byloje. Be abejo, tai yra nemažas iššūkis. Tokio koordinavimo turbūt niekada nematėme iki šiol. Tas jau vyksta. Dar kiti du procesai. Būtent praeitų metų Liepą inicijuotas Ukrainos, būtent kreipimasis į tarptautinį teisingumo teismą dėl genocido konvencijos aiškinimo. Rusija kaltina Ukrainą, sakydama, kad jie vykdė genocidą prieš rusus. Akivaizdžiai tai yra piktnaudžiavimas tarptautinė teisė. Prieš šitos bylos ir Lietuva yra prisijungusi. Ir mes matome jau pirmosius žingsnius. Tai yra teismas jau nagrinėja prieštaravimus Rusijos, jau gaunami dokumentai. Lietuva praeitą savaitę jau savo atsikirtimus pateikė. Trečioji byla yra Europos žmogaus teisų teisme. Taip pat Lietuva yra prisijungusi Ukraina prieš Rusiją dėl žmogaus teisų pažeidimų. Tai matome, kad tų procesų yra daug, dar nėra jie visi. Apie ką mes dar kalbame, procesų dėl agresijos mes neturime. Tam, kad mes jį galėtume turėti, reikia atskiro įrankio, tarptautinio tribunolo specialaus. Tas užtrunka, bet kai mes prieš metus pradėjome pirmoje valstybė kalbėti, kad jo reikia, ir buvo klausimas, ar tikrai, dabar mes turime klausimą, kaip. Tai tikrai esame daug pajudėję. Ir kaip tada tai turėtų vykti, nes, na, tarkime, visuomenėse tiek vakarų, tiek nebejotinai pačios Ukrainos tvyro, na, teisingumo troškimas, nes agresorius vis dar niokoja šaliai ir tarsi norima, na, tada bent jau teisinių procesų nuteistųjų arba bent jau pradėtų bylų įvardytų asmenų, kurie galbūt bus patraukti baudžiamojon ar kokią kitokią atsakomybę. Tai kada, tarkime, gali būti laike bylos jau patekti į teismus? Tai jeigu mes kalbėtume apie patį teisingumo jausmą, tai reikėtų labai pagirti Ukrainą. Karo kontekste, kai aktyvus kariniai veiksmai ir šiandien dar vyksta jų teritorijai, jie labai efektyviai tam lygmenį savo nacionaliniuose teismuose, nacionaliniai prokuratūrai tyria tuos kasdienius nusikaltimus, ypatingai, kad tai susiję su karu. Be abejo, jeigu mes kalbėtume aukščiausių kariškių, aukščiausių vadovų patraukimo, tai yra tie tarptautiniai sudėtingesni ir ypatingai valstybės atsakomybės, kuris užtrunka, bet nacionaliniu lygmeniu jie tikrai puikiai dirba. Pagrindinis dalykas yra ir Europos Sąjungos, ir kitų valstybių, ir Lietuvos delegavimus, ir savo ekspertų pagalbos, nes resursų yra trūkumas. Kitas dalykas, kai mes kalbam apie patį jausmą ir teisingumą. Reikėtų turbūt atsiminti, kad teisingumas, na, šitas karas vien su teisėmis nelaimės. Ginklai yra pagrindinis būdas, kaip sustabdyti karą šiai dieną, ir Putinas vien teisės viršinybės principo deja tikrai negirdi. Jeigu girdėtų, tikėtina, kad paisytų ir kitų teismų sprendimų arba laikinųjų apsaugos priemonių, ko matom, jis nei daro, nei ruošiasi daryti. Pagrindinis dalykas užtikrinti, kad tai būtų neišvengiama. Ir mes matome prielaidas, kad tai įvyks, niekada anksčiau netgi tarptautinės bylas prieš valstybės, prieš agresorius, prieš kariškus, na, nieks nevykdė tuo metu, kai dar aktyvi karo fazė.
Visada laukdavo. Pirma reikia laimėti karą, tada priversti agresorių. Mes turim jau tris bylas, kur mes kalbam apie teisingumo siekimą, kur yra jo per metus toli paėjusi nuo pirminio stadio. Niekas nelaukia, kol Ukraina laimės. Dar pora tokių teisinių niuansų yra tai, kad sankcijos iš esmės yra jau priimta ne vienas paketas, bet yra lygiai taip pat ne vienas atvejis, o daugybės atvejų, kai sankcijos yra apeinamos, bandoma jas apeiti. Ir ar čia dar yra kokių nors teisinių svertų sustabdyti tą sankcijų apeimą? Tai iššūkis yra didžiausias, kad skirtingai valstybės interpretuoja sankcijų pažeidimus. Ir kai mes kalbame ypatingai Europos Sąjungos teisingumo ministro tarybai, kai kalbame apie netgi pagal sankcijas įšaldytą turtą, ne visos valstybės dėja labai proaktyviai veikia. Ne visos valstybės tinkamai jas įgyvendina ir be abejo mes turbūt turime ir antroje pusėje. Kai kurie subjektai yra labai suinteresuoti pažeisti, ypatingai kai valstybė proaktyviai taiko sankcijas. Dabar yra iš Europos komisijos iniciatyva, kurią Lietuva tikrai palaiko ir viešai ir tikimės, kad artimiausiu metu bus priimta, tai yra du pasiūlymai teisiniai. Pirmasis, kad Europos Sąjungos lygmeniu sankcijų apėjimas būtų nusikaltimas. Mes vis dar turim kai kurias Europos Sąjungos valstybės, kur tai nėra baudžiamasis nusikaltimas, kad tai yra tik administracinis nusižengimas. Tada yra labai sudėtinga tirti tokius nusikaltimus, nes tada bendradarbiavimas neįmanomas, jeigu kitoje valstybėje tai yra nenusikaltimas. Na ir be abejo, kai kurių asmenų ir valstybių tada interesas, kur atsiranda tas turtas. Tai esu tikra, kad šitas pasiūlymas Europos komisijos artimiausių metų bus priimtas. Taip pat yra teisinės žingsnis perduoti galimybę sankcijų pažeidimą tirti Europos prokuratūrai. Ką mes puikiai suprantame, kai kuriuose valstybėse, ne visos teisėsaugos institucijos yra labai aktyvios. Ir tokiu atveju, kad neliktų to neušališkumo. Ypatingai, kad kuriais atvejais sankcionuoti asmenys, sankcionuotos įmonės. Puikiai supranta, kad galima judėti per kelias valstybės. Ir tų spragų neturėtų likti. Tai šiuo metu yra irgi teisėkoros pasiūlymas iš Europos komisijos, kad visgi galima būtų galimybę tokius nusikaltimus tirti, perduoti Europos prokuratūrai. O kada tai galėtų greičiausiai būti įgyvendinta ir ką reikštų, tarkime, na, sankcijų subjektui, kuris, tarkime, pažeidė Lietuvoje sankcijas, ką tai praktiškai reikštų jam, jeigu būtų priimtas šitas pasiūlymas? Tokia atveju, jeigu mes būtų priimtas pasiūlymas tiek, kad tai būtų Europos nusikaltimas, būtent sankcijų pažeidimas, nebesvarbu, kaip keliautų turtas, kaip asmuo sankcionuotas arba juridinės asmuo keliautų tarp Europos Sąjungos valstybių, visose būtų bendradarbiavimas. Netgi jeigu vienas epizodas vienoje valstybėje, kitur na, kolega bendradarbiaujantis, viskas būtų apjungta, Europos prokuratūra galėtų koordinuoti, matyti ir tirti efektyviau, tai su tikra, tai užtikrintų, kad na, Europos Sąjunga nebūtų tų landų, kur kai kuriuose valstybėse na, vis dar pasitaiko. Taip, ir iš esmės tai ir lemia turbūt ir tai, kad tas ekonominis krachas, kuris buvo prognozuotas Rusijos ekonomikai, na, dar kol kas nėra įvykęs. Dar vienas problema yra, Delfi visose trijose Baltijos šalyse labai analizavo ir nekartą skelbė, kad iš esmės Europos Sąjungos finansų institucijos tarsi skelbė iš pradžių blokavusios 300 milijardų eurų Rusijos federalinio centrinio banko aktyvų, bet iš tikrųjų duomenys rodo, kad gerokai mažesnė suma yra surasta ir užblokuota, tai yra maždaug 33,8 milijardai ir tie pinigai iš tikrųjų dar nėra rasti dėl to, kad Rusija sugebėjo juos suslapstyti arba sudėlioti taip mechanizmus, kad jie neatkapstyti buvo. Nors jau atsiranda raginimų iš politikų, kad tuos pinigus reikėtų skirti Ukrainos atstatymui. Tai čia yra dvi problemos iš tikrųjų. Kaip surasti tuos pinigus ir galbūt čia yra jau kažkokių žingsnių daroma ir kiek realu, kad tie pinigai gali atitekti Ukrainos atstatymui. Tai jeigu kalbėtume apie bet kokio turto įšaldymą, ypatingai apie pinigus Rusijos kaip valstybės, apie įšaldytus pinigus. Taip, ar ypatingai, kartais yra individų, kurie yra sankcionuoti ir turi sąskaitose pinigų, na, svarbu atskirti, ar tai yra tie pinigai, kurie įšaldyti kaip to sankcionuotas valstybės arba įmonės arba asmens, ar tai yra tik transakcijos. Kitaip sakant, tai ne pinigai, o pats pavedimas. Tai irgi turbūt skaičiavimų dėl to labai skiriasi ir kiek dar visai neseniai su Europos komisaro teisingumo reikalais didyje kalbėjome. Čia yra vienas iš iššūkių. Kaip kas skaičiuoja? Ir tada mes kalbame tos tikrai valstybės ir banką, kuri įšaldė, ar tiesiog sulaikė transakcijas ir išėmės, na, tų pinigų tai nėra, tik pavedimas sulaikytas, taip? Tai reiškia, kad jis neįvykęs, bet tų pinigų... Būtent. Tai vat, kartais tai yra skaičiavimų, kur mes ką ir turime, susiskaičiuoti yra ypatingai didžiausias iškis skirtingai, kurie skaičiuoja, bet dėl pačio tikslo, kad galėtume panaudoti Ukrainai ir mes kalbėtume ne tik apie atstatymą,
yra kita dalis, tai yra tiek fiziniai, tiek juridiniai asmenys, kurie patyrė žalą. Yra žmonių, kurie pabėgo iš karo iš Ukraino, jie nebeturi namų, jie nebeturi kitų savo pajamų, savo turto, tai irgi apie žalos atlyginimą. Ir ką mes dabar kalbame tiek su Ukraina, su Europos Sąjunga, ir būtent yra keliama iniciatyva, kur dauguma valstybių pritarė, visų pirma steigimas pačio registro, kad mes žinotume, kokia žala yra, nes dabar yra preliminarių skaičiavimai. Niekas nėra iš esmės surinkęs centralizuotą informacijos, kiek yra žalos padaryta ne tik pačiai Ukrainai kaip valstybei ir na, viešajam turtui, bet ir fiziniams ir juridiniams asmenims. Ir tas mechanizmas yra būtinas, nes tie žmonės, grįžę į savo valstybės, netekę savo turto, turės pretenziją į Rusiją. Tai yra pirmas dalykas suregistruoti, kitas dalykas rasti teisinius mechanizmus, kad mes galėtume kalbėti ne tik apie įšaldyto turto panaudojimą, bet taip pat susieti su ta atsakomybė, kuri neišvengiama. Tai dar ne tik įšaldyto turto panaudojimas, bet ir jo suradimas yra iššūkis, kaip suprantu, ir jis dar nėra sutvarkytas galutinai, kad, na, kaip jūs ir pati sakote, dar kurios šalis tiesiog transakciją sustabdė ir užskaičiavo kaip turtą. Kol kas mes matome skirtingas iniciatyvumas ar proaktyvumas valstybė, todėl europinis reguliavimas, tiek Europos prokuratūros įsitraukimas nepaliks manevro ir geros valios. Dar viena tokia yra tema propagandistai. Kiek jūs manote yra realu juos patraukti į teismą, nes tarkime, Niurnbergo proceso atveju buvo vienas pagrindinių Vokietijos propagandistų nuteistas už nusikaltimus žmoniškumui. Ir tarkime, na, Rusija turi irgi Solovjovą, Kiseliovą ir visus kitus propagandistus, kurie atvirai ragina daryti nusikaltimus prieš Ukrainą ir jų žmonės. Tai jeigu mes kalbėtume apie tuos tarptautinius didelius tribunolus ir teismus, kuriuos mes jau turime, atskiri nusikaltimą, ypatingai, kai minėjo, pavyzdžiui, tarptautinės baudžiamasis tribunolas, kuris apima karo nusikaltimus, nusikaltimų žmoniškumu, apie labai konkrečius veiksmus. Jeigu kalbam apie poreikį specialiam, tai apima be abejo agresiją. Kitaip sakant, planavai užpulti valstybę ir Baltarusija duodama savo teritoriją, be abejo yra irgi agresija. Kai kalbam apie atskirus žmones, tai dalis jų galėtų būti be abejo ir nacionaliniu lygmeniu, turbūt kalbėti apie tuos draudimus, kurie egzistuoja. Propagandistus, kurie aktyviai kursto ir tikėtina prisideda kitom priemonėm prie karo, jie turi savo atsakomybę, esminis klausimas be abejo prioritetų susidėliojimas. Nes pagrindinės lūkestis Ukrainai tai yra teisingumas ir be abejo greičiau ir mažesniais pralaimėjimais žmonių prasme turėti tą laimėjimą, kur yra neišvengiamas. Kur mes matom, turbūt na, per ilgai jau vyksta šitas karas, per didelį nuostolį, nes karas galėtų būti žymiai greičiau laimėtas Ukrainai. Tai ir apie viešosios erdvės dezinformacijos ir karo propagandos kurstimą, mes matom, kad ir Europos Sąjungos kitos valstybės, Baltijos valstybės, labai aktyviai irgi pakeitė savo reglamentavimą, kaip ir Lietuva, na, kad visgi remimas karo propaganda būtų draudžiama. Grįžkime prie Lietuvos reikalų ir čia yra kelios temos, tai viena aktualiausių šiomis dienomis vykstančių, tai yra linčio, tokia kaip linčio teismai visuomenėje, kai visuomenė pati imasi vykdyti teisingumą taip, kaip jis supranta. Čia vakar buvo 16-metės atvejis, kai dėl nepilnamečio tvirkinimo nekarta prieš teismą stojęs asmuo turėjo savo automobilyje pasisodinę 16-metį ir jis buvo išvilktas ir buvo įvykdytas linčio teismas. Kaip jūs apskritai tai vertinate? Jeigu mes kalbėtume apie sudėtingas ir ypatingai jautres visuomenį bylas baudžiamasis, jeigu tai susijęs su nepilnamečiais, ypatingai su seksualiniais nusikaltimais, galima suprasti, kodėl tai yra jautru ir tai turėtų būti jautru. Esminis dalykas, ką visuomenė ir kiekvienas individas turėtų daryti. Tai jeigu mes žiūrėtume statistiškai, dėja tai yra labai latentiški nusikaltimai. Kitaip sakant, spraga tarp kiek mes turim užregistruotų tokių nusikalstamų veikų iki teisminių tyrimų ir kiek tikėtina tokių įvykių yra įvykę, yra labai didelis atotrūkis. Mes iš tikrųjų nežinome, kiek yra tokia atveju. Ir čia yra na, dvi pagrindinės sudedamosios dalys. Asmenis nepraneša ir tokia atveju yra na, sukurti pačią erdvę pasitikėjimo, kad gali pranešti, visų pirma pasitikėjimas teisėsauga. Jie nepraneša taip, nes jie nepasitiki, kad bus ištirta ir bus teisė. Kitas dalykas. Ne tik, kad dalis pasitikė, jeigu mes žiūrėtume į visuomenės apklausas pasitikėjimo teisėsaugos institucijom, tai yra labai augantis skaičius. Bet kita dalis, pasitikėjimas visuomenė, tai, ką jūs ir klausime minėte dėl linčo teismo, neretai jis būna ir į auką nukentėjusią asmenį nukreipta. Jeigu tai yra nebūtinai mažamečiai, bet ir, pavyzdžiui, moteris nuo seksualinių nusikaltimų nukentėjusios, dažnai sulaukia na, smerkimo, ar nepatikalta, ar neišprovokavai. Tikimybė, kad asmuo pasidalins ir praneš apie įvykį kaip nukentėjusios asmuo, tai yra labai sudėtinga. Ypatingai, jeigu apie nepilnamečius mes kalbėtume, kas yra įrodyta ar tyrimai, ir psichologai akcentuoja. Dažniausiai aukos būna
na, nukenčia nuo artimiausių žmonių. Tai tam, kad aplinka galėtų pastebėti, ypatingai iki mokyklinio amžiaus, mokyklos darbuotojai, psichologai, mokytojai, prižiūrėtojai, būtent, kad matytų, kokiu būdu identifikuoti, nes asmo dažnai iš pasitikėjimo tampa auka ir pranešti, yra būtent, na, būna labai sudėtinga, kad pas neidentifikuoja ypatingai mažamečiams. Tai mažiau linčio teismo ir labiau sąmoningumo kalbėti, kas yra neleistina ir kokiu būdu reaguoti, kad asmuo nebijotų kalbėti. Dabar žmonės vis dar kai kurie nepraneša. Na, taip, kita vertus, kalbant apie kitą atvejį visuomenėje, kur Kristijonas Bartoševičius yra vienas įtariamųjų dėl pedofilijos byloje ir to pačiu kitas Seimo narys pasakė, na, kad dar palaukime, nes tokie nusikaltimai labai dažnai būna, na, neištiriami ir iki galo nesibaigia. Ir jie būna ilgi labai procesai ir nebūtinai baigėsi taip, kaip iš pradžių atrodo. Bet čia kita vertus yra dvi pusės ir irgi kalba apie tai, kad kiek tada visuomenė pasitiki teisinė sistema, kai na, prasidėjus procesams jie nepasibaigė. Tai pagrindinis dalykas, tai turbūt politikams vertėtų susilaikyti nuo iki teisminio tyrimų ir teisminio nagrinėjimų. Tam ir mes turim teismus, tam mes turim teisėsaugos institucijos, kurios atlieka savo veiksmus, kurie būtent teisingumo Lietuvoje vykdo tik teismai. Tai šiuo atveju užtikrinti saugią erdvę, kad visi asmenys praneštų, jeigu tapo aukomis arba matė nusikalstamą veiką. Kitas dalykas – sudaryti galimybę pranešti, nesvarbu, kokias pareigas galimai eina asmo, kuris galima nusikalto. Kad niekada nebūtų interpretacijų vien dėl pareigų, dėl galimybės išvengti atsakomybės, nes būtent ne pati bausmė atgraso, ne pas baudžiamasis kodeksas žmonės atgraso nedaryti nusikaltimo. Jos neišvengiamumas, kai mes užtikrinam, kad bausmė yra neišvengiama, kad yra visgi neišvengiama pradėti ir ikiteisminį tyrimą ir sulaukti to teisingumo, tai yra pagrindinis rodiklis visuomenės saugumo. Mūsų baudžiamasis kodeksas yra neretai kritikuojamas dėl savo bausmių netolygumo arba nesubalansuotumo. Ar jūs čia nematote taisytinų dalykų, tarkime, ką jūs galėtumėte padaryti? Tai dar prieš metus Teisingumo ministerija Seimui jau pateikė būtent įstatymo projektą dėl baudžiamojo kodekso specialiosios dalies, tai yra, kur atskiros nusikalstamos veikos reglamentuotos pakeitimus. Apie 50 straipsnių siūlome sureglamentuoti pačias bausmes. Nes šiai dienai, kaip ir paminėta, na, turbūt verta neslėpti, kad būna iniciatyvų pakeisti vieną arba kitą straipsnį, ypatingai po skandalingo įvykio, turbūt bent keletą Seimo narių visada turi pasiūlymus arba sugriežtinti, arba sumažinti bausmes, ir vieną straipsnį keičiant, viskas išsibalansuoja pas mus. Tai taip, mes turim šį patikimą jau įvykę Seime, šiuo metu, būtent šiemet jau Teisės Teisėtvarkos komitetas baigė klausimus, kadangi tai yra didelė apimtis, ir tikimas, kad pavasarį sesiją mes galėtume bent dalį kodekso subalansuoti ir turėti sistemą, kuri tarpusavy derėtų ir būtų proporcinga. Dar vienas klausimas yra civilinės sąjungos įstatymas. Su juo Laisvės partija, jūs delegavusi į jūsų turimą dabartinį postą, ėjo į rinkimus kaip su vienu iš tokių esminių pažadų. Panašu, kad jisai nebus priimtas. Ar yra prasme tada partijai būti koalicijoje šiuo atveju? Pagrindinis turbūt ir tikslas pačio įstatymo, tai nėra Laisvės partija. Laisvės partija atsirado ir gyvuoja ne dėl šito įstatymo. Jeigu mes žiūrėtume, na, istoriškai, jeigu kalbėtume apie partnerystę ar civilinę sąjungą, tai šitas klausimas yra seniai diskutuotas ir išspręstas pradinėje taške, ar to reikia. Nes jeigu atsiverstume civilinio kodeksą, žodis partnerystė yra įrašytas. Partnerystė egzistuoja civiliniam kodekse net per kelis straipsnius, ir netgi jeigu kalbėtume ne apie kodeksą, apie įstatymus, kur žodis partnerystė yra paminimas, tai yra labai kelias dešimt įstatymų, bet neįgyvendinta. Taip, pagrindinis tikslas siekti įgyvendinimo, nes tam reikia, kad visuomenė turėtų lygiverti reglamentavimą visais atvejais. Ar tai lengva politiškai? Visi suprantam, kad ne, bet ir kitais klausimais mes turime frakciją tiek koalicijai kartais skirtingų nuomonių. Tai jūs čia nematote problemos tame, kad jis ir toliau lieka nepriimtas. Ir kad koalicijoje tarsi buvo sutarimas, kad jis bus dedamas ant stalo, bet panašu, kad jisai ant stalo padedamas ir greitai nuimamas. Aš matau problemą, kad aš matau dalių žmonių, kurie pasirinko gyventi nebe Lietuvoje, todėl kad jie negali būti kartu. Aš matau problemą, kad dalių žmonių negali prisimti savo įsipareigojimų tarpusą vien tik todėl, kad Lietuva sako, kad teisiškai jų nepripažįsta. Tai aš čia matau problemą. Bet tame problemos, kad partijai nepavyksta gyventi programinės šitos nuostatos, nėra tokia didelė problema, kad nebeverta būtų koalicijai. Tiek partija, tiek koalicija nėra savi tikslė. Tikslas, aš esu tikra, kad visų politinių partijų, netgi jeigu kalbėtume apie tas, kurios yra šiuo metu opozicijai, nei vienu iš jų neatėjo padaryti blogiau Lietuvai arba pakengti visuomeniai.
esminis klausimas, kokiu būdu mes galim užtikrinti visų visuomenės grupių, na, lygiateisiškumą ir gerbuvę. Tai su tikra, kad užtikrint visų Lietuvos piliečių galimybę turėti tos teisinius santykius yra mūsų visų atsakomybė. Ir viskas, paskutinės mūsų minutės, nors dar galima būtų tęsti šitą temą, bet antstoliai ir notarai. Tai yra profesijos, kurios neišnyksta iš mūsų viešojo diskurso dėl įvairiausių priežasčių, ar dėl jų skaičiaus, ar dėl jų profesijos privilegijuotumo, ar dėl įkainių, atlygių ir panašiai. Ar jūsų akimis čia yra viskas gerai? Bent jau, ką teko paveldyti vos tapus ministrą, tai yra valstybės kontrolės, milžiniškos ataskaitos, kas yra blogai su antstoliais ir notarais. Ir rekomendacijos, ką reikėtų keisti, yra labai daug. Dalį jau padarėm, dar dalis liko. Pagrindinė kryptis, apie ką mes kalbam, kad šitos profesijos, tiksliau, jų paslaugos žmonėms turi būti lengvai prieinamos ir jeigu tais atvejais įmanoma jų išvengti, galbūt jų ir nereikia. Todėl pavyko priimti ir įstatymo pakeitimus, kad ne visais atvejais asmeniui reikia jau kreiptis pas notarą. Kai kurios atvejus, na, kaip pavyzdžiui, asmuo, jeigu susilaukė vaiką, nesudarė santokos, tiesiog gyvenant kartu, tai turėdavo eiti prieš tai pas notarą ir pripažinti, kad čia tikrai tavo vaikas, vyras turėdavo. Dabar tai galima atlikti, kaip ir susitokusios poros, civilinės metrikacijos skyriui. Tai peržiūrėjom funkcijas, kai kurių atsisakėm perteklinių, na, ir be abejo dabar, ką mes žiūrime, tai yra proporcingumas ir prieinamumas. Pavyko priimti irgi pakeitimus, kad notaro paslaugos nebepriklausytų, kuris yra arčiausiai. Galima dabar pasirinkti bet kuri notarą, nes nuotolinė paslauga būtent tai galina. Gali būti netgi dvi šalis, viena gyvai, kita nuotoliu. Bet apskritai gal notarų nereikia turėti apibrėžtos skaičius notarų Lietuvoje? Tai būtent tą priėmus įstatymų pakeitimą ir darome, dabar peržiūrėjimą skaičių. Mūsų vertinimu nereikia galutinio skaičiaus, kiek kiekvieno atveju reikia kiekvienais metais vertinti. Kiek yra gyventojų skaičių savivaldybei, koks yra prieinamumas, kiek yra naujų veiksmų, nes puikiai suprantam dalis notarinių veiksmų priklauso nuo nekilnojamo turto rinkos. Tai tas skaičius neturėtų būti maksimalus, minimalus, o kiekvienais metais vertinimus, ką mes dabar ir darome. Supratau. Dėkoju Jums. Ačiū. Kalbėjome su Teisingumo ministre, o tiems, kurie nespėjote pamatyti visos laidos, jie rasite naujienų portale Delfi arba mūsų platformose YouTube ir Facebook. Viso geriausio.